Gerai. Gerai, žiūrim dabar, kokios dar yra problemas, kurios yra susijusios su jos sveikata. Būtent nesveikas galvos skausmas, ypatingai dešinė visa pusė, antakis, kakta ir nugara, kas tas skausmas sukelia, ir tie šonkauliai. Skausmas net negali normaliai atsigulti ir gulėti. Mišlė, nepirkiu laboratoriją. Nu va. Ir aišku, tas guzas sprandė. Tai va, einam į tą pilkių laboratoriją tiesiai dabar su ja. 3, 2, 1. Ką tenai daro? Nu, ten tas kaklas, kur yra sprandas, ane? Ten tiesiog įbestas toks kaip ir aparatas, tokia labai didelė ilga adata stora. Toliau eina toksai irgi kaip ir vamzdis, ane, paskui kaip ir šalmas. Bet ant pusė galvos. Aha. Bet nuimtas lik ir kaušas. Smegenių tas dangalas, ane. Ir prijungti elektrodai. Gerai, o kokia čia ta laboratorija, kur čia menus? Taip. O klonus daro iš jos? Daro, jau padarė tiksliau. Tai gerai, dabar čia daro vienu žodžiu, kaklė yra didelis, ta didelė adata, kaušas nuimtas, uždėta ta dar, ta, ką daugiau dar daro su, kas yra link inkstų pusės, jau apačioj nugaros, ar kažkas tai yra? Kas liečia šonkaulius, groblus, yra toksai, žinai, kaip ir toksai kaip ekskavatorių, tokiam žnyplėm, kaip kokia nagais, ne? Nu, kaip pat jie va taip laikytų. Oho. Gerai, aha. Toliau. Bet matau, šone yra vienas skylė. Kaip pat pragręžta skylė. Ir ką ten daro? Žinai, kai būna tos karvės, pavyzdžiui, nes tokiais žiedais, pavyzdžiui, šone, ne, kur viskas matosi. Aha, aha. Pasia matau daug va tokių žiedų įdėta. Visas eterinis kūnas kaip sumaitotas. Nu čia dabar. Nu ne visur, bet, pavyzdžiui, šonkauliam, na, ta vienam. Ir jie ten kišo ir vėl kažką ten daro rakinėje, ne? Taip, čia liktai skrandis, šonkaulis. Nu, matosi, tai žinai. Organai visą, ne? Taip. Čia pilvo zono irgi, vat. Plexus solaris irgi yra žiedas. O tas guzas, keistas guzas, vienu žodžiu, pačiam negana, kad ten adata yra, ar dar kažkoks dar prietaisas yra prikabintos, kaip tas guzas galėjo taip susiformuoti, Alina? Jau kietas guzas, net surakino visą kaklą, užspaudė, suparalyžavo kaklą. Tai kas ten per masę yra? Ko ten įpūškė, nu, suparsitikavo? Ten nervą įdėjo, į nervą tenai įvedė. Kaip pat žinai, tas nervas, kaip pasakyčiau, ten čia ilgai sėdi, tai... Nutirpęs visas, ar ne? Taip. Aha, supratau. Kaip negyvas, kaip būtų. O hormonai čia kažkas yra susijęs su ta laboratorija dėl hormonų disbalanso? Čia kitam sektoriui. Kitam sektoriui? Aha, gerai. Ok, aha. Ir kosulys, chroniškas kosulys, krenkšėjimas. Kas yra gerklės? Kitam sektoriui gerklės. Čia kita. Ok, gerai. Dabar žiūrėk. Kiek yra klonų padaryta iš jų? 23. Jau visi gatavi? Taip, didžiasi.
Nušakės viršūnė. Bet irgi visi su žiedais. Nu, čia įdomu, čia naujas variantas. Tai kvies man tą jau ten tą atsakingą už tuos žiedų įdėliojimą. Mhm. Taip. Gerai, kas jis toks per vienas, kaip jis vardas? Koks vardas? Tilbi. Tilbi. Aha, tilbis. Gerai. Gerai dabar. Nu, tai ką, tilbi tada? Susijung su tilbi, pačianins. 3, 2, 1. Tilbi. Labas, tilbi. Labas. Ką darai su Vaida? Noriu žinoti šitų žiedų reikalą. Kas čia per žiedai, kam jie reikalingi, kam jie sustatai. Ir kodėl klonai turi irgi tokius pat žiedus. Tas skylės. Jos klonai buvo padaryti pagal jos atvaizdą. Su tais pačiais priejimais prie organų. Jie bus operaciniai manekenai. Supratau. Tai ką dabar, kuriuose vietose tie žiedai, ką tu lieti, su kuriais organais? Kaip dami. Kaip sakyt? Jūs klonai kaip dami. O kas čia toks yra? Kas tokie dami, kas čia tokie? Pavadinimas manekenų. Gerai, paskui išsiaiškinsim tą pavadinimą. Tai sakyk, dabar tie žiedai, prie kokio organo prieini per tuos žiedus? Koks tave organas domina? Pasvada. Skrandis. Ok. Pankreja. O, ok. Žarnynas. Aha. Inkstai. Kepenys. Aha. Ir ką darai su tais visais organais tenai? Kokias operacijas atlikinėjai? Aš įdegiu šitos žiedus tam, kad nereikėtų pjaustyti. Kas kartą atidaryti, uždaryti. Su žiedus visada priimas. Dabar fiziniam, dabar fiziniai plotmiai, vat mūsų fiziniam žemės plotmiai, kur gyvenama, ne? Tai dabar Vaidai, ko tie žiedai, tugi stebėni, kokie sukelia jai diskomfortą, ką jai sukelia? Eterniam planetėje įdėti žiedai. Kas gaunasi fiziškai? Durimą skausmą. Durimą skausmą, ne? O ką galvoj darai, kodėl galvoj pastovus skausmas yra? Kas ten galvoj trūko, kas ten dedas galvoj, ką ten su galva darai? Programavimas. Ir apie kokią programą dėdė jai, ką ten jai programuoji? Trinu viskas, kas čia įvyko. Ai, trini viskas, kas įvyko tavo laboratorijoje, ar ne? Taip. Nes kitu atveju gali prisiminti, ar ne? Taip. Ir kas įvyks, kai prisimins? Dengs. Dengs, o matai, kaip gerai. Mhm. Tai reikia viską trinti, ar ne? Tai dabar jinai keliuose skyriuose gulė, ar ne? Tai apie kitus skyrius, ką ten daro su hormonais, kažką su gerklė daro, ar ne? Taip. Mhm. O tai sakyk, dar man klausimas kyla. Tai kokias ten operacijas atlikinėjai? Kam tau reikia atlikinėti kažkokias operacijas jos organam? Žarnynas, skrandžių? O kam? Užsakovai. A, tu tik tai statytas skylės ir tu trini smegenis, o kiti užsakovai atskrenda ir daro operacijas. Tai ką, kokias jie operacijas daro, pasakau? Taigi jūs, kai darot, pavyzdžiui, ligonės operacijas, ne visada praktikuojatės ant gyvo žmogaus, praktikuojas ant lėlių. Okay. Taip ir mūsų pasaulyje reikalingos tokios praktikos. Nu, tu blemba. Supratau. Ai, tai jie čia praktikuojas, kaip naršyti žmogą, ar ne? Taip. Na, čia praktikantai tokie atvažiuoja. Tai kas tie praktikantai, papasakok man, kokios rūšės? Pilki ir repte. Pilki ir repte, ne? O iš kur jie atskrenda? Iš galaktikos? Iš įvairių. Tai kiek jau dabar tokių praktikantų buvo ant Vaidos kūno?
koks skaičius praktikantų buvo čia atvykęs? Na, tik 89. Tik tai 89, o jų alki palki. Tai kiek jinai jau reinkarnacijų čia guli, dėka tavo trinimo smegenų? 4. 4 reinkarnacijos. O guzas, kas tas guzas, dėl ko kaklas susirakino, ką tu ten jį padarai, kokią aparatą jį įsegi? Kas ant pado tą storą? Kakle. Neuronų perdavimo detektorius. Ir kur tu perdavinėjai? Į tavo kompą? Taip. Ir kam jie tau reikalingi? Ką tu ten nuskaitai? Visą informaciją. Visą informaciją, ar ne? Vien žodžiu, trini smegenis, paimi visą informaciją, šios viską ištrini. Kaip, aha, eksperimentas, vienu žodžiu, anios eksperimentuojasi, paskui dar klonus, tu prie klonų prisidėjai, ar ne, ar čia kiti gamino klonus? Na, aš gaminu. Supratau. Vienu žodžiu, maitojat kaip reikia, ne, žmonija? Fainė, ne? Labai gerai. O ko ant savęs nesioperuojat? Negalite ant savęs pasioperuoti? Netinka jūsų? Netinka, ne. Nu, kam jūs bus įtinkami? Jūs tik tai parazitai ir viskas. Gerai, viskas, jau disko netinka, Lina. Gerai, negaištam, čia laiko su juo, viskas aišku. Ar ką nors Aliniukas senelingo metu matė iš to? Ne, nieko kito, ką jis nebūtų pasakęs. Sakė, okay. Tai vienu žodžiu, čia daug hebros atvažiuoja tokie studentai, ne, iš jų tenai. Nu, tai panašiai studentai. Ir rakinėja, ne? Nu, kietai. Jauna moteris kosmose gyvena ir rakinėja, ne? Dabar Vaidas stovi šalia mūsų, tu paaiškin, kad mūsų kūnas gali išsiskaidyti, eterinis kūnas, ir tu pasižiūrėk, sakyk, va, tu guli, matai, kur guli? Kainai. Be žanų, savo, kaip čia taip gali? Va, nu, tai va, taip ir gali, žinau. O dabar va, tam ponui, triksi, piksi, aš paimu paspirginu, žinoks, aukštą energiją, jam už kaklo pasodinu prie kompo ir jisai dabar prie kompo atsisėda prie Vaidos failo ir sugražina visą memory, kurią užtrynė. Jis dabar turi sugražinti, nes kitaip jisai lėks į juodą skylę. 3, 2, 1, pradeda darbą. Ko taip ar taip lėks į juodą skylę? Tai nedirba dabar? Nu, taip dirba, bet tu sakai, taip ar taip dėsi juodą skylę, kam čia meluoja. Aišku, nu tai aišku, tai aš irgi meluoju kaip ir jie, nu. Jeigu jie feikinis kontraktas mums duoda, aš irgi pamelavau, nu. Pradėsiu meluoti. Tegu trina atstato visą pasąmonę, dabar nuima visus tuos, vienu žodžiu atstato į pradinę padėtį, visus tuos žiedus išmontuoja. Kitas ekipas tegu ateina, darbininkų, išmontuoja visus tas žiedus, ištraukia visas adatas, išėma visus šalmus, nutraukia nuo bet kokių mechanizmų ją, 3, 2, 1. Ir kai viską surinkom atgal, pasąmonė, ištrinimą ir taip toliau, aš susprogdinu jų kompą su visais tais failais ir visais netvarkais. Dabar einam, kur yra, kur randasi klonai, iš klonų irgi atsiemam visą pasąmonės dalį, 3, 2, 1, ir tuos klonus surišom į vieną vietą be jokios Vaidos dalelės, išmetam į juodą skylę, 3, 2, 1. O dabar einam į laboratoriją, ką daro su hormonais.